Nu ir labą dieną. Sene visai besimatėm. Paprasto tokio žvejybo. Žodžiu, nebėjo to laikį, iš tikrųjų be gaudyti tik. Visas pagrindis eindaba į darbus. Į varžybų pasiruošimus visokius. Tai šiandien išsiruošiau pažvejuoti. Atvarėjau tokios vietinis reikšmės parkėlį. Čia kažkada epizodo darys. Tai gaudžiau karosiukus. Einu dabar aplink tom prūdą ir nusekis. Tos žuolis visur pakėlusis. Ir nieko čia gerą žodžiu nebent sukrapštyti. Tai pasibandysiu čia pagaudyti. Buvau iki vien tvenkiniaus nuvaris. Krunta iškasti, ištvarkyti žodžiu. Jokių krūmėlių nieko. Bet kadangi šį naktį lėja ir esu su kėdas, tai kėdam būtų kapiec. Tai žodžiu, nusprendžiau ten nevaryti. Atidėsiam kitim gerimo ram. O dabar bandau to ambalą. Dar čia pripat ir dar vienas prūdėlis. Ir po to kažkur dar palieksiam pabandyti kietko į prūdėlį. Nu, žiūrėsim, kaip čia mums seksės. Va tas ir ors pasikeiti vėl. Šį naktį, kad minėjau, lėja. O prieš tai buvo graži. O dabar vat vėl. Nors tą saulėlį išveit, bet biškį ir vėsiau, ir visko ant tai žodžiu. Na, žiūrėsim, pasigaudysim, matysim. Mačiau čia kažkur karosiuką plaukioj, bet dabar aš anu nematau. On ta ten, bet aš nenumės užteikdama. Ko gero. O, varlė, edėjai per kojus. Visur šlapia. Su kėdas, be kuojinių. O, ir karosiku, domas, neėmė, bet yra, kažko labo nenori. Nu žodžiu, žuvės yra, ką priek sugauti. A, ėmė. Jėmi karasikas. Yra. Pirms karasiks. Vot ap. Standartas baltas palvėlį. 0,2 avižą. Kad eitų kažkiek biški numesti toliau. Ir vot, pasiteisė neįlinį kartą. Kad yra nei tokie ganytina pasyvus, bet vis tiek, vat, pukštį yra. O, kalį, į, buvo, eik tu savo. Bet jam, vat, radau čia tokį vien veitėkį. Vėl jėmi. Gera viskas yra. Reiškias, baltas palvėkį dirbu. Tik tas saulis pigien. Niek nejant suprasti normaliai, kora nei ten stovų. Tokį kap daubėkį biškį yra. Pravedėms tai labą liets. Ir ledaudį skėsti. Biškį prilaikydam suvalu. Kad daug mažai silaikytų vienam vandens sluoksniai tiek vat lengvė sklėsti. Tad on to sklindėjimo kalaniai, bet vat kažkap nelaba neįčia. Nori iki 100% apjau kėpti. Karts, ką užėjini, tai kakimba neįčia, kaip išprotėjant. Vo, matau karasiukų. Tai dabar ką priek užmės gražia. O, susidomėjai ir... Yes. Eik, tu kokie juduliuką. Juduliuką. Nedideli, bet faini, vat. Einu, aš to neveiną mačiau. Kelis mačiau. Susidomėjai ir...
va tas toks vizualinis, oi, vizualinis gaudėms. Pamata karosą, užmeti ir čiupt ir nuliuks, atsidarim. Kaip sakyti, ženklas jau gers. Pabandom kažkur, o čia irgi susivarti karosiukų. Ach, jėmi. Jėmi, biškį paunkstinau procesą. Būtų įdomia, kai biškį didesnį kabinti. O būtų veiksma čia, tarp tų žolikių. Čia kažkas raus, vat. Varlė kada. Tik. O, jėmi. Ir. Vo. Fantastik. Norėk bent vieną nuotrauką pasidaryti. Tokį gražuoliaus karosiok. Va. Nu, lieka atgal. Į savo dimensiją. Va, masaliuks. Toksa. Beveik aptanto, bet netanto. Irgi iš kalūris, naujovi. Vadinas, man rodos, šliurpis. Kaip išgirdau, tai jauks paėmė. Nu, bet niek šiaip geras masaliuks. Man patinka nuo tą formą, nei tanta, nei netanta toksa, irgi su karpiukas tokias, narjauts 20 mm, turų vėsą šono gamą beveik, vat jo parodys, visą beveik gamą, kak čia, va, į tokių ryškolų turų, visokių, žodžiu, masaliuką laba, laba liuks, laba faini. Dėdį šiandien tokį dėželį, kad reikia tada pasikeiti. Viskas. Vat, svarbiausia žuvis kimų. Kuo daugiau mums žvėja, mireka, ne? Nu va, čia biškai apsigaudi. Ar jie matą nesilaik šiaip vieno veito ilga. Tokiai būna, neimigraujant, pamatą, kad aš pareinu, keliu pasigaunai paskovaniai pabėgu. Išsibaida, reiks eiti kažkur kitur. Sakau, didžiausia bėda, kad jins jį nusiekis. Realiai, vos nepripat paviršiams, viskas čia vykst. Susidomėjai. Buvo vėl. Ach, tu velnis. A ne jam, bet tarp tų žolių čia labai sunkia. Šiaip, nes grina vės žolėts, jie tas prūdus. O, į nebijam. Mus jie gavo. Per dantukus. Kažkas nebepatinka. Biškį, man gal dar reik čiut patrumpinti. Nors 20 mm. Dar biškio per porą narių, kad man prikerpti, lengviau visiorps, geresnis kliovs bus. Vo. Tintin. Dabar man rūs turėtų būti. Tik reikia susirasti tam karos koransą. Čia man kabinėjos. O. Ir, sakau. Iš kart. Momentali. Nes karuos borų, nes lygina nedidelį. Tai vienam lengviau visi ir maž masaliok. Nu, iš karto realiai prieėjai. Čiukšt ir iš karto ir. Nereka nam ten da. Kelis kartų siurpčioti. Niek te veisiam toliau pabandyti. Vieno vieto neapsimok ilga būti. Nes jis tiesiog išsibaida viskas. Ko norėčiau užmesti ten toliau. Nes ten tokį ir jaudumą. Biški didesnis gylis. Tai jau čia reikės dėti 0,3. Oba. Uždėsėm 0,3. Ir tada gal užsimės toliau vis tiek užkeps. Nu, žiūrėsim. Oba. O, koks. Fainukas. O. Nu, pabandom tuos 0,3 užsirėžti. Pažiūrėsim, ar čia ko nors mačys. Ar ne? Skest iš kart daug greičiau. Žiryškia greičiau. Kur 0,2, kur 0,3.
O čia irgi ir daug žuvės, veintom karasiok pagavau. Bet ten jie nenori kažką. Gal tas 0,3 ir per daug jau, iš tikrųjų. Galbūt. Mačiau vienką ruostą iki visai jaunieką, delninoką gražų, bet ne. Pabėga. O. Raudėlį. Umpauzis paėmė. Uik tu savo. Gerulė. Opa, kokį peleką. Eik tu. Vo, tas palvėkį. Į pasiteisėjant. Bet kas per audunom peleką. Vau. Nu žodžiu, einam kažkur kitur. Užtekšt. Na, 0,2. Ir. Vo, jau tas. Rubailiuks toks. Visai. Opa. Liuks. Nu į davėjimą. Galbūt 3 iš 3. Yra. Dydis visai jau toks, iš pagėrėjai. Nu, fainė. Nu, da, pabandom. Abus. O, parbėg. Nėra. Ant tą matau plaukio. Gražuolis. Nesidom visai. Suprat, kad nori apgauti. Nu, va, parėjau mašiną. Galvoju dabar ko čia reklikti. Važiuojant link miesto, kažko norėk sugalvoti. O tu ešeriukų pagaudžiau. Ešeriukų sakau. Jav įprotis. Karosiukų. Vieną raudą pagavau. Ir šiaip smagi teikia tokie karosiuką, kad ir nedidelė, bet vis tiek tokie gan nebloga iš tikrųjų kėba. Ir tik tą va to norėk pravedėm pataikyti ir svorį. Tai va ant 0,3 išves nieką. Kažkokį tai baltą akcentą. Ir vo, karosiuką kimbu. Nu, įveitik. Prasimėdysiam. Ach, tai pabėga. Ui. Gerulis čia man rodas. O. Nu, fains. Prieš tave einu pagavau ant 0,3. Galvoju, reikia užsidėti 0,5. Nes va, radavo nubiški. Ir. Prašau. Nu, eina, nedidelį, bet vis tiek. O, tas jau biški geresnis. Nu. Liuks. Iš kart. Tik užmečiau. O. Kanu ten buriuks matyti ir kažkoks.
Ir kal, ten mailis susivaik. O. Žygt, kaip nesamoningas spalą užsidėjau. Per varžybus čia gavau užkuostis. Žali, tokie neoniniai. Tyri. Tai dabar galvoju, reikia užsidėti, pabandyti. Šiaip nesu tokių spalvų mėgės, bet vat ką pabanda. Karts prašau. Neoninį žalią. Čia tik elektrinį net beveik. Net ne žalią. Ui, ką vieniau. Nu, oho. Bet kas per piktoms. Atidauk mano gumą. Va. Išėrūkas. Opa. Fainukas vėl. O, jau delninis. Užskaitoms. Ohoho. Išak. Ištraukiau. Nu, čia jau labai mažas. Bet pilna borna rauna. Tantantėlį. Nu va, vėl kabinau į mėdį. Nupliešiau gumą. Bus proga kažkom pasikeisti. Apėjau ten vis prudokų čia. Nieko daugiau duorų švies beveik. O, dai šakai kabinau. O, dai kėto. Nu, traukiau. Bus, man rodos, tai jau viskas. Man to žvejybos čia baigtas. Jau, čia nebežvejuos. Pizdum, kaip sako. Vėl pareavė mašiną. Jo, dabar jau nikor nebejus, nebent tik numėj. Žodžiu, šiandieno žvejybą užbaigų. Ir ką pats matėt, pirmą tų karosiukų biškį pagaudžiau. Po to biškėlį ešeriukų va to antro balo. Šiaip realiai kėba neįsmagė, kiek nufilmavau, kiek nenufilmavau ten. Nu, tiesiog veiksmas tas pats, realiai gauda tos pačius ešeriukus tiesiog ir ten nieką duorą, nieką naują nepamatysi. Porą murut skojų pagavau irgi, nebežinau, nufilmavau, nebe. Galbūt kavei nufilmavau, gal antros murut, kad ne. Tokį vat žvejybėki. Šiaip klius kap ir okei, reik paieškoti, bet šiandien tiep kažką, nežinau. Biškį tingijos, bet jau norėjos iš po tų visų varžybų išvaryti, biškį pagaudyti, nes visą savaitį tiep nuo žolnė, kaip sakon, dirbau. Nebuvo to laiko iš tikrųjų išlikti, o šiandien savaitgalis, galvoju, išvarysiu kažkur biškį pamėtyti. Tai vat, dar žinių dėl varžybų. Tai vat bus finalinis ketvirt setups. Žodžiu, visus vėl norėčiau malonę pakviesti, registruotis. Tai žodžiu, bus vėl Arvidus, 21 tvenkinys, rugsėjo 9 dieną. Ir visi esat laukiami. Šiaip tvenkinuks fains, bet ganėtina, manau, bus unca sunkus. Nes ten ir karpių, ešerių, karosų, dar ten mačiau lyg ir kažko, kažkas rašė, kad yra. Bet aš esu tik tą pagavęs karpį ir, man rodos, vėjai nešeriok buvo užkabinis, bet neištraukiau lygų.
dabar neprisimint tiksliai. Tai va, didesnis žuvis negu trečiame etape, kaip matėt, trečiame etape, va, tokie šeriuka. Na, bet vis tiek smagia, tai va, ketvirtas etapas, manau, bus ir intrigas, ir visko, į Monrek pasistengt, kad kažką gal kažko laimyt netyčia. Tai va, tokie reikaliuka, tai ko gera šiandien teik, ačiū, kad žiūrėjot, ir iki sekančių kartų.